čia susirinko ir... Gerai. Čia toks kaip ir darbinis susitikimas, aptarti kokią tą situaciją, ką mes turim ir kokie toliau yra planai. Taip, ane, sutariam. Ir aš pradėsiu nuo to, aš esu Laima Gražytė Čereškienė iš gamtos tyrimų centro. Čia mes vykdėme, 3 metus vykdėme vietinės bitės paiešką ir aš noriu pristatyti rezultatus, jau tos galutinius rezultatus, kurie buvo gauti 19 metais, dabargi mes turim 20 metus, tai tie rezultatai gerokai gali būti pasikeitę ir iš tiesų yra pasikeitę. Bet ką mes tais metais, 19 metais, kokią mes turėjom situaciją su vietinė bite. Tai pradėsiu truputį iš toliau. Tai manoma, kad apis melifera, tai bendrai medunešė bitė, atsirado prieš 6-9 milijonus metų. Ir maždaug prieš 300 tūkstančių metų atsiskyrė 3 linijos. Tokios didelės stambios grupės nuo tos vienos rūšies, A, M ir C grupės. Ir kurios pasklido po visą Europą, Afriką, Mažąją Aziją. Ir dabar išskiriamos tos tokios 3 bitės, medunešės bitės kilmės hipotezės. Tai viena, kad kilusi iš vidurio rytų, vat, iš šito taško. Ir šitai, ir paskui viena linija nuėjo per Šiaurės Afriką į Europą, kita tiesiai per Mažąją Aziją į Europą pietinę ir kita grupė į Afriką. Šita hipotezė remiasi morfologiniais požymiais ir jinai buvo pasiūlyta Rudne dar 78 metais. Kita hipotezė yra, kad medunešė bitė apis melifera atsirado taip pat vidurio rytuose ir plito 3 keliais. Taip pat viena nuėjo į tą Šiaurės Europą, kita į Pietų Europą, kita į Afriką, o čia vietoj pasiliko tą O liniją. Kita hipotezė, tai antroji hipotezė yra paremta genetiniais tyrimais pagal mitochondrinę DNR. Taigi trečia hipotezė, kad bitė atsirado Afrikoje, centriniai Afrikoje ir viena linija keliavo į Šiaurę per Afriką, į Šiaurės Europą ir centrinė kita stambi linija keliavo per Mažąją Aziją, į Pietų Europą ir Mažojoje Azijoje pasiliko tą O liniją, o į Pietų Europą C liniją. O ta Afrikos bitė liko čia. Tai šita yra, hipotezė yra naujausia, remiasi genetiniais tyrimais ir pagal brandolio nukleotidų polimorfizmą. Kuri trečia naujausia? Taip. Trečia šita, jo? Taip, šita trečia. Jo. O kaip tada siejasi su apis dorsata ir florėja, kurios yra tik tai Indijoje? Kaip gentis galėjo taip įsiskirti? Tai čia rūšis jau skilo. Ne, tai, bet genties visos atstovės yra Indijoje ir Pietų Azijoje. O kaip šitos genties atstovė galėjo surasti Afrikoje? Va tas keistas, nes, nu, ne šitie, va, tai, tu žemėlą, tai šitas yra, tu čia Upsalos mokslininkų, ar ne? Jo, ten, tai, ten jie, yra. Tai jie palaiko pirmąją hipotezę. Pirmąją, kad va tenais yra reiškia. Jo, bet naujausi tyrimai tai rodo va tą paskutinę, trečiąją. O tai jie nebando aiškinti, kaip galėjo atsiskyrus į tenai atsidurti ta reiškia rūšis, o kitos rūšis, tos genties, visos yra Azijoje. Nes nu, visos kitos rūšys Azijoje. Nu taip. Va, ir artimiausiai giminaitė Cerana irgi Azijoje yra. O melifera kažkodėl įkilus iš Afrikos, kaip ir gali būti. Va. Nu, čia reikia jau tada gilintis daugiau ir skaityti.
nes ten yra pas juos tos tie filogenetiniai medžiai pateikti, bet čia jau atskira diskusija. Ar jūs manot, kad bitės atsirado iš vieno konkretaus taško pasaulio mastu? Tokios yra hipotezės, kad jos yra kilusios iš ten. Kaip ir žmogaus kilmė irgi yra iš kažkokios vietovės, kur yra aptinkama. Tai lygiai taip pat ir visi kiti organizmai yra kildinami. Tai čia regionas parodo, čia ne tik vienas taškas. Taip, čia tiesiog regionas. Simboliškai. Tai kilmės vieta. Šalis. Simboliškai. Gerai, einam toliau. Mes turim 2 valandas, per tas 2 valandas turim užbaigti susitikimą. Tai, kaip minėjau, suformavo tos 4 linijos, tos distambos grupės, ir toliau jos kilo į atskirus porūšius. Teigiama, kad porūšiai atsirado prieš 13-38 tūkstančius metų ir Europoje susiformavo 10 porūšių, o pasaulyje priskaičiuojama bent 29. Ir dabar ta, kuri mus domina, yra Apis mellifera, vidurio Europos tamsioji bitė. Ir jos paplitimo arealas, tas istorinis paplitimo arealas yra didžiausias. Jis siekia nuo Pirėnų, Alpių kalnų iki Uralo kalnų ir į šiaurę ta bitė plito po paskutinio ledynmečio ir plito į viršų. Ir kadangi jos užima tokį didelį arealą, kur yra labai skirtingos klimatinės sąlygos, tai faktiškai kiekviename, kur tik sąlygos kažkiek skiriasi, susiformavo tai vietovei būdingas ekotipas. Tai vadinasi, kad, sakysim, Prancūzijos Apis mellifera yra visiškai kitokia negu Švedijos, Norvegijos ar tos pačios Lietuvos Apis mellifera. Į Europą jau 20 amžiaus viduryje, ar netgi pradžioje, buvo pradėtos įvežinėti kitų porūšių bitės, ir kurios pasirodė esančios produktyvesnės iš pietų šalių. Ir jos paplito praktiškai visose Europos šalyse. Ir su tom bitėm atkeliavo ir bičių lygos, ir sekančiose kartuose tie požymiai netokie, kokiu buvo tikėtasi. Taigi Europa susirūpino savo vietinės bitės apsauga ir pradėjo žiūrėti, ką kuri šalis turi. Tai pirmiausia, kurie buvo įkurta tokia tarptautinė organizacija, 95 metais Norvegijoje, kuri buvo skirta vidurio Europos tamsiosios bitės apsaugai. Organizacija įkūrė mokslininkai, bitininkai, ir tada jau prasidėjo po visas šalis tos bitės situacijos vertinimas. Mano šalis pradėjo žiūrėti, ką pas save turi, ir vat eilėjai šalių dar įsikūrė, čia tik dalis įdėta, organizacijų, kurios rūpinosi tam tikros šalies ar regiono vietinė bite, ir buvo atliekami eilė tyrimų, ir daug šalių išsiaiškino, kas pas juos yra. Ir, pavyzdžiui, 12 metų duomenimis buvo jau žinoma, kad didžiausia vietinės bitės populiacija yra Norvegijoje, Švedijoje ir galbūt Rusijoje. Nes apie rusus mokslinė literatūra duomenų apie Rusiją nelabai yra, bet tikėtina, kad ten ta vietinė bitė yra išlikusi. Gan grynos populiacijos linijos yra Austrijoje, Šveicarijoje, Prancūzijoje, Didžiojoje Britanijoje ir Lenkijoje. Ir labai mažos populiacijos yra Danijoje, tai nedidelėje saloje, Suomijoje ir Latvijoje. O duomenų... Tai, tos,
trumpas klausimas, tai kažką per 70 metų beveik išnaikino, labai tai galima. Taip, pavyzdžiui, vokiečiai vietinės bitės neturi, smėlifera mėgina. Tai per kiek laiko jie išnaikino? Bitės pradėtos bent jau į Lietuvą jau įvežinėt 20 amžiaus pradžioje. Tai Europoje tikėtina, kad jos galbūt dar anksčiau. Tai prieš 100 metų išnaikino. Kaip berods 1852 metais ten Dzeržonas, berods į Vokietiją pirmą kartą įvežė lingvistiką. Tai buvo pradžia, tai apie 1200 metų. Aš tai grįžčiau tiek, kad viskas prasidėjo nuo rėminio avilio, apšritai, kai bitės buvo sugalvota įdėti į dėžę, į rėmą, ir tada tiesiog žmogus jau galėjo tas bitės kilnuoti. Tai va, nuo tada galima, nu, visme, prasidėti bičių vežiojimas. Daugiau ar mažiau, tasme, žmogus jau buvo tapo įgalus tas bitės vežioti, po visur, tasme, kur su savim. Tai va, ir nuo tada galima traktuoti tą bičių plitimą kitų rasių, kitas teritorijas. Pasigilinkit po antro pasaulinio karo metus, kas Europoje atsitiko, kur fronto linija praėjo ir kam buvo jos naudotos. O naudotos paprastai buvo sužeistiesiems ir drastiškai šita visa pateko į tą vargšę zoną, kur abi fronto linijos, kaip rytinė, kaip vakarinė naudotų. Teko kalbėti su fronto dalyviais, kurie dalyvavo tuos įgaudžiamuose dalyviuose, pildavo vandenį ir priežavo pikinį, kad sužinkysim padėti. Ir va tas ir visą tos atveju buvau, jie labai tuo daugiau. Tiki, o pokarį, kas greičiausiai ėjo atkurti, tai ėjo iš tų, kas geriausiai dauginasi dėl to. Ar tų priežasčių yra ne viena? Jų yra kelias. Taip. Taip va. O kas Lietuvoje? Lietuvoje irgi buvo bandyta šitą bitę išsaugot, įkuriant vietinių bičių draustinį Tauragės Jurbarko rajonuose. Tačiau dėl įvairių priežasčių, dėl finansavimo trūkumo, draustinis buvo uždarytas, panaikintas ir buvo paskelbta, kad Lietuvoje tos bitės nėra, kad Lietuvoje vietinės bitės nėra. Ir 17 metais Žemės ūkio ministerija paskelbė projektą, kas galėtų padaryti tą vietinių bičių paiešką. Tai ėmėmės mes to darbo. Ir dabar jau perėsiu prie savo tyrimų, ką mes darėme. Tai buvo surinkta apie 500 mėginių iš 500 bičių šeimų, bet tie mėginiai buvo renkami tikslingai. Buvo skambinama bitininkų draugijų pirmininkams, gal kas žino, kas turi vietinę bitę, taip pat visais kitais šaltiniais ieškoma. Žodžiu, buvo renkama tikslingai, kad vat to vietovį galėtų būti vietinių bičių. Ne taip, kad važinėjom po visą Lietuvą ir patys bastėmės ieškojom. Tai, žodžiu, buvo aplankyti 65 bitynai, 25 rajonai, kurie yra didžiuosiuose Lietuvos miškų masyvuose. Vat čia Karšuvos girioj, čia Kazlų Rūdos miškai, Šimonių ir Žalioji giria, Labanoro, čia Šalčininkų tam regione ir Dainavos miškuose. Ir atlikom genetinius ir morfometrinius tyrimus tų surinktų mėginių. Tai pirmiausia, vykdėme genetinius tyrimus, pagal naudojame mitochondrinės DNR žymenis, tai tarp geninį CO1, CO2 intarpą, kuris labai gerai atskiria motininę liniją, nes, na, pirmiausia, mes nežinojom, ką mes susirinkom, ką mes turim Lietuvoje, tai tikslingiausia buvo atrinkti tą motinos liniją, kuri faktiškai yra perduodama iš kartos į kartą.
ir nustatėm ir kaip, tą motinos liniją atskiria M grupę, tą, kurie priklauso vietinė melifera bitė, ir atskiria C grupę, kuriai priklauso visos kitos Lietuvoje esantis porušiai. Tai va, jeigu pasižiūrėsim čia elektroforizės tokį paveikslą, tai viršutinė yra vietinės bitės, nes susisintetina trumpesnė grandinė DNR ir apačioj yra vat, įvežtinių bičių C linijos. Tai tą elektroforizę iš karto galima labai nesunkiai elektroforizės pagalba atskirti, kur yra vietinė, o kur yra įvežtiniai. Ir toliau vykdėm sekvenavimą sekų, kuris mums parodė motininių linijų, na, kitaip, haplotipus, haplotipų įvairovę. Toliau atlikom morfometrinius matavimus, tai vertinom du priekinių sparnų rodiklius, kubitalinį indeksą ir diskoidalinio taško poslinkį. Tai turbūt visi žinot, kad diskoidalinio taško nuokrypis vietinių bičių yra neigiamas. Ir pagal iki 1980 metų morfometrinės charakteristikas, na, radom iki 70 metų vietiniai bitai būdingas morfometrinės charakteristikas ir jau sekančios ir buvo 80 metų morfometrinės charakteristikos, tokie, žodžiu, yra du laikotarpiai. Tai pagal iki 80 metų žinomas charakteristikas, kubitalinis indeksas yra nuo 51 iki 64 procentų, čia pagal Alpatov metodiką, kuri tuo metu vyravo ir Lietuvoje buvo vykdoma, ir rytų Europai, vakarų Europai buvo naudojama GECE metodika, šiek tiek yra kitokie tie skaičiai, žodžiu, atvirkštinės skaičiavimas. Ir diskoidalinio taško padėtis, kaip sakiau, yra minusinė, ir iki 80 metų vietiniai bitai atliktais tuo metu tyrimais, sako vidutiniškai, jinai yra apie 75,5. Tai atlikę tyrimus 16 rajonų, aptikom vietinio porušio motinos linijos šeimų. Tai sudarė 224 šeimos, tai maždaug apie 45% nuo mūsų tirtų šeimų. Ir va, jeigu pasižiūrėsim rajonus, tai Jurbarko rajonas yra daugiausiai, Molėtų, Raseinių, Tauragės, Varėnos, Švenčionių, žodžiu, tos vietovės, kur yra tie didieji miškų masyvai. Ir dabar, jeigu uždėtume visą tą mūsų genetinius duomenis ant Lietuvos žemėlapio, tai didžiausia vietinio porušio linijoms priklausančių bičių buvo vakarų Lietuvoje, Tauragės, Jurbarko, Raseinių, Kelmės rajonai, tai sudarė daugiau kaip pusę. Taip pat rytų Lietuvoje, tai čia Labanoro giria, Švenčionių, Molėtų, Ignalinos, Rokiškio rajonai. Ir pietų Lietuva šiek tiek mažiau kaip pusė, tai Varėnos, Šalčininkus įjungiam į tą patį rajonai. Ir šiaurės Lietuvoje tų vietinių bičių buvo mažiausiai. Netgi tos vietovėse, kur bitininkai sakė, galbūt pas mane yra vietinės bitės, bet ten vis tik tai buvo ne vietinės, o daugiau miškų, nes dažnai susilaukdavau tokius skambučių, kad pas mane piktos bitės, atvažiuokit pasižiūrėti. Tai tos piktos, bet nebūtinai vietinės. Ir ištyrus
atlikus sekvenavimą, nustatėm 15 motininių linijų, 15 haplotipų. Ir 3 haplotipai, M4B, M4B', M4G, jie būdingi Europai, šie haplotipai, žinomi iš Europos. Ir jie sudarė tokią irgi vat, nemažą pilką spalvą dalį ir vat, raudoną spalvą dalį. Taigi tų europinių haplotipų pas mus yra ir jie sudaro tokią, vat, na, ne ketvirtadalį, bet šiek tiek mažiau, bet kažkokią dalį sudaro. Gausiausias yra haplotipas, visi kiti haplotipai, 12 kitų haplotipų yra iš literatūros nežinomi, jie yra neprašyti. Tai mes jos kaip ir pirmą kartą aptikom, galbūt jie yra aptikti kažkur, galbūt kitur, bet žodžiu, jie nėra publikuoti, jie tik yra genų bazinė. Tai va, tas didžiausias lietuviškas haplotipas, mes jį pavadinom LT1, jisai sudarė pusę, 50,4% nuo visų vietinių bičių. Ir šitas haplotipas mums daktaras Amšijas atvežė mėginių iš Baltarusijos ir šitas haplotipas taip pat aptiktas ir Baltarusijoje. Mes ištyrėm ir tas bites atvežtinės ir, žodžiu, ir tos bites turėjo šitą haplotipą. Tai jis yra bendras toks su Baltarusija. Dar du haplotipai yra aptikti Lenkijoje. Taip pat jie niekur nėra publikuoti, bet kolega iš Lenkijos atsiuntė savo sekas ir vat, mes galėjom palyginti. Ir vat, va, šitie haplotipai vat, yra šviesti tokia žydra spalva ir rausva, kurie yra bendri su Lenkija. Ir visai yra tokių haplotipų, vat, smulkių, nedaug, kuriuos turi nedaug šeimų, kurie žinomi yra tik iš Lietuvos. Ir jeigu tuos haplotipus uždėsim ant Lietuvos žemėlapio, taigi matom, kad didžiausia įvairovė yra vakarų Lietuvoj, Karšuvos girioj. Tai čia faktiškai tie haplotipai išsidėsti labai vienodom dalim. Vat ir tas ir lenkiškas, ir europinis, ir tas lietuviškas, žodžiu, jie labai panašiom dalim. Rytų ir pietų Lietuvoje situacija yra kitokia. Čia vyrauja tas LT1, lietuviškas haplotipas. Pietų Lietuvoje yra šiek tiek didesnė dalis europinio M4B haplotipo, o rytų Lietuvoje yra mažesnė. Matyt, vis tik didesnė įtaka yra iš rytų toms bitėms. Tai toks kaip ir susidūrimas dviejų regionų bičių. Toliau atlikom morfometrinius matavimus, tačiau jeigu pasižiūrim į diskoidalinio taško padėtį, taigi tik tai 26% iš tų bičių atitiko diskoidalinio taško padėtį būdinga iki 70 metų vietinėms bitėms. Ir jeigu paimsim iki 80-84 metų rodiklius, tai buvo 50% bičių jau iki to laikotarpio. Tai ir tuo metu keitėsi ir vat 50% tik tai atitiko. Tuo tarpu tų senesnių duomenų atitiko tik 26%. Ir dabar jeigu pasižiūrėsim vietovės, kuriuose mes tas bites aptikom, taigi vėl tie patys didieji miškų masyvai, Karšuvos giria, rytų Lietuvoje čia Labanoro giria, Šalčininkų, čia buvo labai įdomus bitynas, kur faktiškai vyravo vietinės bitės, ir Dainavos giria, vat pietiniai Lietuvos daly, kur taip pat vyravo, kur didžiąją dalį sudarė vietinės bitės. Pateikėm rekomendacijas, ką galima daryti su šita situacija, ką mes dabar turim. Tai tokiais, na, mes matom tokius du kelius.
tai arba draustinis steigiamas tų bičių apsaugai, kažkur miškingose vietovėse, tai Karšuvos, Labanoras ar Dainavos gyriuose. Ir kad ta apsauga būtų reglamentuota jau valstybinių mastų teisės aktais. Nu ir kitas kelias yra pavienių bitininkų iniciatyva. Bet šitoje vietoje jie taip pat, jiems reikalinga pagalba, nes yra didelis spaudimas įvežtinių bičių ir jie tikrai vieni nieko nepadarys. Taigi reikia, kad būtų kažkokios taisyklės, kuriomis jie galėtų vadovautis ir organizuoti tą savo apsaugą tų bičių. Tai va. Ir čia kolegos, kurie dirbo ir kurie prisidėjo prie šitų darbų ir bitininkai visi. Tai problema yra tame, kad faktiškai visuose bitynuose, kur mes aptikome vietinės bites, visur buvo ir įvežtinio porušio bičių. Buvo, jeigu kad ir vyravo ta vietinių bičių motinos linija, tačiau vis tiek buvo įvežtinio porušio tos motinos linijos. Tai nei vienam bitynė nebuvo visiškai, kad va čia yra švaru ir čia tik vietinė bitė. Tai va čia yra didžiausia problema. Ir ką mes matom toliau? Mes pateikėm toliau visą eilę smulkesnių rekomendacijų, kur jeigu atsiranda kažkoks ar iniciatyvus bitininkas, kuris imasi tos bitės apsaugos, ar kuriamas kažkoks draustinis, tai toj vietovėj turi būti ištirtos visiškai visos šeimos. Kas ten yra? Na, mes sakom, kad na, 3 km spinduliu, bet tai yra labai mažas atstumas bitės skrydžiai. Tai turėtų būti 15. Na, 7 km spindulys, o tas radiusas 15 km. Tai žodžiu, sakau, visą eilę tų rekomendacijų pateikėm ir kol kas jokių dar kol kas rezultatų nežinom, kas toliau. Tiek turbūt.